Gegužė 6-ąją minima pasaulinė akordeono diena. Šią progą Uostamiestyje surengtas koncertas. Pasak muzikantų, akordeonas populiarus visame pasaulyje, tačiau Lietuvoje jis dar jaunas instrumentas. Pasaulinė akordeono diena minima gegužės 6-ąją. Tai yra unikali galimybė skatinti šio instrumento visuotinį pripažinimą ir pažinimą. Viešais koncertais siekiama parodyti akordeono kaip instrumento įvairiapusiškumą ir populiarinti žymius jo atlikėjus. Visada mes tokiu pat metu, kasmet susitinkam čia Simonaitytės bibliotekoje ir švenčiam pasaulinę akordeono dieną. Tai visam pasaulyje šiuo metu visi akordeonistai būrėsi į koncertų sales ir pristato tą instrumentą plačiai visuomeniai, ką mes šiandien ir padarėm. Akordeonas populiarus visame pasaulyje. Tai instrumentas neturintis ribų, apimantis visas kultūras, muzikos stilius nuo klasikos iki džiazo, nuo tautinės iki pop muzikos, nuo pasirodymo su orkestru Brodvėjaus šou iki foninės muzikos televizijos reklamoje. Grojant akordeonu galima išvysti ir solisto pasirodymus bei koncertus su simfoniniu orkestru. Pasak muzikantų, Lietuvoje šis instrumentas dar jaunas. Pirmoji akordeono specialybė mūsų šalyje buvo įsteigta 1959-aisiais. Kada instrumentas atsirado Lietuvoje, tai pirmiausia tai buvo kaime prigijęs instrumentas, kadangi mokslų negalėjo žmonės baigti. O paskui atsirado profesionalus pedagogai, kurie pradėjo profesionaliai dėstyti. Nes pirmieji dėstytojai akademijoje buvo fleitistai, kitų instrumentų, sakykime, pučiamųjų instrumentų buvo atstovai, o paskui jau, kurie baigė mokslus, tobulinus, įvažiavo į užsienį, koncertavo, tai jų profesionalumas aukščiausiam lygiu. Šiai dienai akordeonas Lietuvoje populiarus instrumentas. Jo groja tiek moteris, tiek ir vyrai. Tačiau per pastaruosius 10 metų, pasak akordeono specialybės mokytojo, berniukai šį instrumentą renkasi dažniau. Nuo jaunieji muzikantai groti akordeonu esą mokosi tęsdami šeimos tradicijas. Tiesiog senelis groja ir kažkaip tiesiog taip išėjo. Buvo pasirinkimas tarp pianino ir akordeono, tai abu pasirinkau. Bet šiaip kaip instrumentas tai yra labai universalus, daug gali melodijų išreikšti, gali daug akompanuoti, tiesiog toks visur tinka. Aš iš tikrųjų, kai buvau maža, atrodo pirmokė, aš pati norėjau, nes pamačiau, kaip kiti groja, bet aš norėjau kitų instrumentų, bet mano giminė grojo akordeonu, tai todėl buvo pianinas arba akordeonas, pasirinkau akordeonu tiesiog ir paskui, taip ir šiandien. Nes mano giminė grojo akordeoną ir man, nes aš mačiau daug koncertų, kaip grojo kiti ir man labai patiko, tai aš išrinkau akordeoną. Pirma norėjau groti dūdą, bet kai nuėjau ir man dar ne visi dantis buvo iškrita, todėl aš negalėjau. Todėl nuėjau koncertą, o visi instrumentai grojo su akompanimentu, bet vienas akordeonas grojo be jo ir todėl aš jį pasirinkau. Pirmasis renginys pasaulinėje akordeono dienai paminėti buvo suorganizuotas 2009-aisiais. Jis buvo skirtas 180-osioms akordeono gimimo metinėms.